Labas vakaras, šiandieninis video prasideda nuo vakaro, nes visą dieną bizekas žiaurus buvo. Reikėjo išsikraut dviejose vietose, Monrealį ir pasikraut tokį krovinuką, nedidelį, nesunku, ir atvežti Torontą. Ryto ryto pas mane Toronte iškrovimas čia, Hamiltone, ir pasikraut dar turiu į Amerikai. Tai va, rytoj irgi tokia busy diena nusimato. Šiandien dabar sustojau Truckstop'e. Very lucky, nes radau paskutinę vietą. Visas Truckstop'as užmuštas. Negalvojau, kad 6 valandą atvažiavęs, tai viskas, tai pilna bus. Nu, nėra ko norėti, Torontas čia pastovi, čia busy. Indusai visokie stovi. Tie, kur grūdus vežioja, čia pilna jų. Kažkur tai kraunas turbūt. Autovežiai. O dar vienas važiuoja, vietos ieško, neranda. Jau be šansų, jau dabar 8 valandos čia vietos rastai. Kiauras valtis. Maniau, kad iš Monrealio reikės tuščiam važiuoti į Torontą, bet paskutinę minutę beveik krovinį rado tokį neblogą. Gerai gan sumokėjo, tai pasisekė. Lengvas kroviniukas, 10 tūkstančių tik tai LB. Apie 5 tonas, tai man čia labai nuskilo. Tik tai nuo pat išvažiavimo iš Monrealio nesitikrinau krovinį, reikia dabar bent jau nueit biškį pasižiūrėti, tai diržai ten neatsilaisvina. Va, mano kroviniukas, kuris keliaus rytoj į iškrovimą, nes rytoj turbūt jau nebebus man progos parodyti. Čia yra vandens water drainage, kaip lietuviškai. Vandens nuotekos įrengimai. O, kažkas patokio, lyg tai teisingai išverčiau. Dvi tokios didelės paletės ir čia yra tie vadinami counterweights. Aš nelabai įsivaizduoju, kur jie dedasi. Tie svoriai, bet jie priklauso prie šitų dviejų palečių. Ko čia, tai jau iš tikrųjų diržus pasitikrinti. Nu, atsileido. Aš iš Monrealio, kaip išvažiavau, pirmam Flying J ten buvau sustojęs, kuro prisipyliau, patikrinau, tai buvo. Atsileidę, biškį patempiau. Ir dabar vėl atsileido, bet aš jau jį nebetempsiu. Čia gerai. Čia gerai. Čia kažkokie tai counterweights plokštės. Nebetempsiu, nėra visai atsileidę. Čia man bevažiuoju tik 20 km iki Hamiltono. Niekur nedings. Bus gerai. Rytoj vėl man busy diena nusimato. Iškraunu šitą. Ir važiuoju į kitą Toronto pusę krautis kažkokių tai dėžių į Vašingtoną. Tolimas reisas bus į Ameriką, tai bus ką parodyti tikiuosi. Bandysim dasibrauti kažkaip tai iki savo iškrovimo. Atrodo, beliko 1 kilometras, bet šitais gyvenamais kvartalais tai gana daug. Kur mums dabar liepia sukti Klein Avenue. Sudėtinga čia, man atrodo, susukti reikia iš antros juostos pasiimti man. Siauras tos gatvės čia bjauru biški. Biški bus bjauru. Niekas, aišku, neužleidžia. Važiuokit jūs. Gerai, palauksim, tai tas mašinas pravažiuos ir suksim kažkaip. Tas bus, tai žiūrėsi. Ta Klein Avenue, kiek žiūrėjau per satelitą, tai pati siauriausia. Paskui ten ta, kur iškrovimo mano gatvė, ten jau platesnė gerokai. Ten Google'as rašo, tipo, statybos kažkokios yra plyta, tai man atrodo, ten tose statybose mano iškrovimas ir yra. Padaromsim vietinių gyventojų rytinį miegą. Tokio. Kas baisiausia, kad tie laidų neužkabinčiau aš. Man atrodo, turėtų normaliai būti. Nes vis tiek tos šiukšlinės važiuoja, šiukšlinės tai gana aukštas yra. Maždaug kaip man aukščio tai.
Neturėčiau aš jau užkabinti. Šitas toks gana žemai stovintis laidas. Pavažiuojam, gerai. Čia pravažiuojam, čia medžių šakos, aišku, knis protą man. Ne, normaliai. 100 metrų į kairę. Čia kaip ir mano gatvė turėtų būti. Kur iškrovimas. Šitas šakas aš jau čia prabrauksiu. Nieko nepadarysi. Kai žinodam, sustojau kaip tik vietai. Šiandien mane iškraus. Sako, atsidaryk savo tentą. Tuoj prilėksim ir iškrausim. Viskas ok. Na, viskas, 15 minučių ir tuščias. Ilgai neužtruko, susikau diržus. Užsidarau tentą ir važiuoju šią lauką. Tik tai klausimas, kur kaip man apsisuk dabar. Labai neaišku, kažkokį skerkas reiks dėti. Ir stumti atbalą. Žiauriai karšta. Atsigersim Pelegrino šalto. Kaip tik šalia buvo. Kai žinodam, sakarį sėdėjau. Nežinau, kad čia tai bus šiandien. Ne tiek karšta yra, kiek humidity. Drėgmė kažkur tai 100%, nes naktį lyja beveik visą. Dabar ta visa drėgmė garuoja. Tai šitos temperatūros 24 laipsnių, atrodo, būtų pats tas, bet žiauriai drėgmė. Kai gerai pamažu važiuojam, reikia galų man stumti dabar kažkaip tai. Geriausia, kad čia pilna tų dviratininkų. Dviratininkų, pešiųjų, kažkokie studentai važinėja. Reikia labai atsargiai. Man reikia sekančias, ne, už trijų gatvių dar. Vis tik jaučiu, kad aš čia apsisuksiu todėl Udavinių. Čia galų neapsimok stumti. Vienuoliktą valandą reikia būti pakrovime, būsiu 10. Tai šiandien pakol kas viskas gerai gaunasi. Tai tos biški šakos, gėliai žemų, čia tokia didelė dar. Per vidurį. Pažiūrėsim. Ten dar vienas medis. Įsišakojęs irgi toks. Pažiūrėsim ir šitą. Viskas ok. Viskas išvažiavęs. Nieko baisaus nebuvo. Na va, stovi jau pakrovime dokė. Ten va mano bendradarbis pasikrovė. Išvažiavo draugelis. Aleksas. Jam reikia Londone sustoti, biškį ten reikalų turi, tai jis dabar išvažiuoja. Paskui susitiksim turbūt, gal kartu važiuosim, nežinau, pažiūrėsim. Pirmas stakles jau stovi, dabar vieną dar čia pastatys. Ir paskui pareis didėjai. Ten, kur galė stovi. Ant žemutinio dekelis viskas eis. Jie viską parodo, kaip susistrapuoti, kur grandinės dėti. Viskas gerai. Viskas pagaliau pakrautas. Porą valandų užtruko, kol sėdėjau grandinės, diržus čia ant tų mažų visokių. Čia vadinasi medžio pakavimo staklės. Į kūgius, kur supakuoja ir suspaudžia tą medį. Tai čia šitas staklės vešim į Vašingtoną. Šiaip nėra visas krovinys sunkus, 20 000 LB, tai 8-9 tonas, nu maksimum 10. Šiaip nėra blogas krovinys. Tas davininkas pasakoja, kad kažkoks vairuotojas šoferis buvo pasikrovęs šitą va, tą ratą. Tai tokia nesunki detalė mažytė. Vynioja turbūt tą plasmasę čia. Ir atvažiavęs į deliverį nerado šito. Sako, jūs nepakrovėt. O tie pas tos nuotraukos gyra. Sako, va žiūrėk, sako, mes pakrovėm. Pasirodo, pametė, iš priekabos iškrito. Važiuodamas atgal, sakė, rado. Nebuvo diržus visai užsidėjęs.
Porą užsimečiau, tai tikrai nukris. Viskas turėtų būti gerai. Nepamesim. Reikės būtinai sustojus kažkokį 50-100 km kolonėlį įstosiu vis tiek į dušą eisiu. Gardinės pasitikrinti. Šitus atsileis, nes reikės persitemti. Žiauriai karšta. Man jie atnešė ir vandens atnešė, energetinę dar atnešė, nors aš energetinę negeriu, bet dovanotą marklį, kur tai reikės nežiūri, kaip ten sako. Visas šlapės, visos rankos, visas pakaiduotas. Varysiu į dušą. Šerdo dar taip lengvai neišvažiuosim, reikia pasikeis numerius priekavas. Pasikeitė savininkas, reikia ir numerius keisti. Anksčiau buvo lizinginė priekavas, dabar nebe lizinginė. Taip, gerai, kad įrankius šiokius tokius dar turiu. Ne kažką, bet numerį nuimti užteks. Jau žudyja tie varžtai čia. Taip, doblemba. Savadai supurškiau pirmai gal biškį. Biškį atsileis, nenoriu prasukti, nulaužti boltų, nes tada bus problema. Gerai, suksim dabar. Vienas lengvai susisuko, bet antras tasai kažko tai sunkiai eina. Viskas, senasis keliauja, nežinau kur keliauja, į parodą. Ant garažo durų kur nors. O naujas keliauja čia. Būtų gerai pasivalyti. Taip. Na, uždėti jau bus lengviau negu nuimti. Kažkaip keista, man navigacijos nesutampa. Iki iškrovimo Google'as rašo 4270 km. Tai čia kaip žiūri viskas gerai per Detroitą. Aš važiuosiu per Sarnį, bet tai čia esmės daug nesudaro. Chicago, Milwaukee'is į viršų. 90, 94 pro Minneapolį. North Dakota. Montana, Billingsas. Washingtonas. Jo, iki Sietlo ir į viršų, netoli Kanados sienos. O tas rašo 3934. 300 km mažiau. Kur tai čia ištraukė, kad aš galiu nukirsti kampus. Stuksiu biškį tą vėją. Turbūt labai. Per mikrofoną labai girdėsis. Na, dabar supratau, dėl ko Garminas trumpiau rodo. Iš čia per kažkokius tai nori, kad aš kirsčiau kalnus. Jau prie pat iškrovimo jis deda tiesią liniją. Arba jis neskaičiuoja, man atrodo, ar minties neužtenka ar ko čia. Kai su lėktuvu išėdėjo man ant pačio galo. Dėl to čia taip ir yra. Senai nevažiavau to Blivoterio tilto. Žiūriu, aną pusę iš vis uždarė. Paliktas tik vienas tiltas, remontas kažkoks tai. Asfaltą išgriaužė. Kas čia laivų nesimato, pareina vienas ten. Didelis. Nežinau, ar matysis tik tai. Saulė spigina tiesiai. Plius toks rūkas savotiškas kažkoks tai. Nuo karščių turbūt 32 laipsniai, kiek čia bus anis. Nors ir vakaras. Kas prie amerikiečių sienos dedas. Lengvųjų, matau, yra eilė. O trakų mažiau liktai, lengvųjų daug. Traks jūs leftlė. Aš negerai čia važiuoju, man čia reikia, ne? Gerai, mes visas lengvas apvažiuosim. Kažkur čia ta eilių, tai ne penktadienis, ne ketvirtadienis. Kemperiai visokie. Gerai, kad tako mažai. Gerai, atsijungiu šai. Pasijungsim kitoj pusėj sienos. Na va, sieną praėjau per kokį 10 sekundžių. Prie trakų iš vis tuščia, privažiuoja muitininkas, sau čilina su telefonu.
Sako, man, sako, tipo, it sucks to be in a car today. Sako, jo, sako, I know. It's not even Friday. Sako, usually it's other way around. Pasą atidavė, viskas, sako, good luck. Nieko net nežiūrėjo, nieko neklausė daugiau. Pas amerikiečius dažnai tai būna. Pas kanadiečius ant kartų. Nu, kanadiečiai irgi. Daugumoje atveju irgi nieko nelabai ko klausė. Klausė tik tu tipo, ką pirkai. Jiem įdomu. Ten. Did you buy anything? Sakau, ne, nieko nepirkau. Viskas. Greitai ir paprastai. Praėjo toks mini uraganas. Nesenai smarkus lietus ten su žaibais, su griaustiniu kaip priklauso. Bet aš dar tokių debesų nesu matęs po uragano. Kažkokie tai kaip kamuoliai, kaip plunksnas, labai įdomiai atrodo. Gražus vaizdas. Sustojo šitie iki Viskansine. Jau pravažiavau šiandien Čikagą, viską. Užsidegė ant dashboardo, kad antifrizo coolant level low. Dabar biškį sidariuota už variklis, reikia dasipilt, nes tai Volvai ten į mėnesį biškį vos. Reikia coolanto dasipilt. Čia matau kažkoks, ne šitas, nepriekotas varžtas. Tai biškį atvies dabar. Atsidarysiu ir dasipilsiu. Apsižiūrėjau viską tepalus, viskas daugiau gerai liktai. Dar valandą važiuoti yra, bet aš jau čia ir stovėsiu. Niekur aš nebevažiuosiu daugiau. Tingi. Nebloga čia visai vieta. Prie kažkokių tai construction trakų. Viskonsino senas makas. Šiandien penktadienio vakaras, tai aš jau turbūt savaitgalį jau prisiparkavę. Tak stopė laiko. Nu, čia kažkoks šepetys dar valyti. Ką ten turėjo? Bobkatą kažkokį tai ekskavatoriuką. Kietas. Nesuprantu, kas čia vyks, paleido sirenas. Kaip kad koks karas būtų prasidėjęs atominis. Šiais laikais nedievai, bet garsiai eina, bet visą trakstopą. Vienas ten, kitas kitoj pusėj. Tikiuosi, kad nieko blogo nesitiko, išgyvensim. Arba Yellowstones gal sproga. Ugnikalnis. Trakstopė nėra taip jau busy. Penktadienio vakaras. Daugiau negu pusė užpildyta, bet vietų pilna dar. Norėjau tenai stot, bet ten tokia biški man žemė minkšta pasirodo. Aš labai bijau su tais mažais ratukai savo, kad neprasmekčiau kur. Su tom dideliam puspriekabėm tai ten dar. Prieš tokias vietas stumiant galų reikia apsižiūrėti iš tikrųjų gerai. Oversize vairuotojas su šuniu, šunį dresiruoji pagal įmėtą. Ten kažkokia tai daržinė nikelio, denikel. Antikvarietą pardavinėjai, šlamštą visokį. Na va, štai taip atrodo amerikietiškos prerijos. Čia jau North Dakotos, Šiaurės Dakotos valstija. Šiandien rytą atsikėliau. Pravažiavau staigiai tą Minneapolį, visą Minnesotą pravažiavau nesustojęs. Kažkaip tai ten labai ir nebuvo reikalo niekur stot. Praminiau. Į North Dakotą įvažiavau tik tai iš karto Fargo, ten yra toks miestelis. Sustojau Petropase, pavalgiau. Kebabą nusipirkau tokį amerikietišką, visai neblogas toksai, buffalo chicken. Ir minam toliau. Gerai, prie kolonkės matau tuščia ten. Čia šelos. Šelos flandžiais. Ne, pirmą važiuojam prie kolonkės, nusivalysim langus. Ir paskui atsidarysiu application, aš pasižiūrėsiu, kas ten su to dušu dedas. O, skidų veža vienas. Anksčiau veždavau GT, labai daug aš tų skidų esu vežęs. Geras krovinys, šiaip jau lengvas. Delivery tokie irgi nesunkus. Išmėdėt po dilerius. Amerikietis čia, Indianos pleitas.
Tas su geltona Volvo, atsimenu, buvo tam sustojęs, Petrapas irgi. Prieš mane išvažiavo. Irgi čia atsidūrė. Gerai, durėm čia. Kuro jaučiu nesipirsiu, čia biškai žiūrėjau brangokas. $4.10 ten. Kur nors Montano ar dar kur tikrai, kad pigiau rasi. Neapsimoks, čia pas mane daugiau negu pusę bako tiek yra. Čia tik tai langus dabar. Nusišveisim viskas. Na, atsirčiau applicationą, žiūrim, ar šaverių yra ar nėra. Vienas šaveris tik tai yra. Dabar nenoriu rezervuoti, nes man dar reikia prisiparkuoti. 10 minučių tik tai galioja tas rezervacija. O aš dar ir to, ir tašės nesusidėjęs. Ką iš šaverį neštis. Gerai, važiuojam, dabar greičiau parkuotis. Gal nieks neužims. Štai ir mūsų šavaris. Neatsimenu, buvau flangiai rodys, nebuvau. Toks. Biški vanduo var. Kranai nesandarus. Bet gerai. Liktai išvalyta švaru. Iškart galim patestuoti švarumą pagal ventiliatorių. Nu, toks. Ganėtinai neblogs. Esu matęs daug blogesnių. Jeigu nevalo, tai matos čia visą laiką. Dulkių debesys aplipęs būna. Šitas nieko, normaliai. Garantuotai viršsvoris yra. 2 vanai, 1 lengvoji per vidurį. Su tokiu hotshatu. PlayStation'us jau turi apvažiuoti. Toks šnipštimas, galvoju, kad priekaboj oras eina kažkur tai. O čia pasirodo tie skeriai. Va, pilna jų čia. Tokia neblogo dydžio, sakyčiau. Kur čia nors viens, visi bėg, va, pilna jų čia. Kiti kai draugiai su sparnais, nesupras jų čia. Ką tik nusivaliau langą, vat būtinai reikia vabalų įsitaškyti, tik tai išvažiavus į highway'ų. Ir pastoviai taip man sekas. Kai tik nusivalai langus, išvažiuoja iš karto koks nors tekšt. Koks riebus toks. Ir vėl turėko. O čia viduryva. Daug kemperistų važiuoja, žiūri tuo I94 highway'um į vakarus. Dabar apačioj ten karšta visur, karščiai nepernešami. Po 40 laipsnio, tai visi traukia į šiaurę, kol dar nešalta čia, aišku. Nes dabar temperatūra čia šiaurinėje Amerikoje tai pats tas yra. Pats kaifas. O va dabar važiuoju kiek čia, 25 laipsniai. Nei karšta, nei šalta. Labai gerai. Žiūriu, kokios čia kultūros augintose prerijose. Pasirodo, va ir saulėgrąžų yra. Pilnas laukas geltonojo. Būt gerai sustot kokį porą galvų nusiskinti. Ką čia dar auginčiau, kažkas tai man atrodo nukulta yra. Jeigu aš neklystu, gal ar ne. Anoj pusėje kukurūzai buvo. O dabar tai neaišku, kas kviečiai kažkokie, man atrodo, kažkokie tai. Bet labai žemė, nelabai aš skiriu, kas ten yra tokie. Bet man atrodo, kad kviečiai. Kukurūzų tai visur taip tarpais. Tai šiandien, tai ten, bet pastovi jų yra. Man beliko vairavimo laiko tik tai 20 minučių, netgi mažiau, dabar 18 kažkur tai. Nusistačiau kažkokią tai resterį, yra už 10 minučių kelio nuo čia. Tai turėčiau spėti. Būsiu šiandien išvažiavęs beveik visą laiką, 11 valandų. Gerai, bus rytoj mažiau, rytoj poryt bus mažiau važiuoti iki iškrovimo. Iki pirmadienio vakaro turėčiau spėti tenai atvažiuoti. Nu va, pagaliau ir bizonus turim. Laukiniai bizonai, vaganus už tvoros. Ta tvora specialiai pasadyta, kad į kelią neišeitų pušinėti. Pagaliau atvažiavome mūsų resteriją. Laiko dar 10 minučių turiu ant logbookų. Labai gerai. Greitas padarytas, kad gyvuliai neišeitų kokie bizonai į autostradą. Theodore Roosevelt National Park. Nacionalinis parkas čia pasirodo kažkoks taip.
Teodoro Roosevelto gerai, National Park, kur man sustoti? Ai, va, ten trakai stovi. Kažkur ten reikės ieškoti. Bizonas, danger, do not approach wildlife. Nu, prie bizono pavojinga yra, nes jisai neprognozuojamas yra, laukinis durnas, tai sutrypt gali. Nėra jokas, ne karvė. Gerai, kur čia tie trakai, čia lengvuosiu mane. Ten vienas stovi. Aš jaučiu čia prie krašto kur nors. Lysi viskas. Čia visai gražiai resterija, kažkoks tai Painted Canyon National Nature Trail. 30 minučių praeit, bet aš čia kol praeisiu, tai jau sutems. Pasiklysiu paskui šitam kanjone. 1,5 kilometro lūps. Extreme heat advisory, very hot weather is expected. Ir kad tikrai dabar tai nėra joks hot weather. Kaip tik vėjas toksai. Pats tas apie 20 laipsnių. O tai čia tas trails taip išein prasidėti. Ja, pačia, negi turėjai čia. Kažkas panašaus, jo, laiptai. Būčiau anksčiau atvažiavęs, tai tikrai praeičiau. Labai gražu čia. Dabar tai jau neįsiu. O, koksai kanjons. Galim pasigėrėti. Su arkliais ženklas uždėts, ką negali. Jodinėti čionai. Jo, ten eina valaitai į apačią. Kažkur tai aplinkui jaučiu tą listeriją, čia apeina per apačią. Gražiai atrodo, nieko negaliu pasakyti. Kalniukai. Kur bizonai, nematau, nei vieno bizono nesigana. Visur ženklų pilna pridėta, kad tipo nemaitinkit, neikit arti prie bizonų, bet nematau, kurie yra. Nesimato. Nu, va, čia radau dar geresnę apžvalgos aikštelę. Nu, čia gerokai geresnis vaizdas. Atrodo, kad tie kalniukai būtų dirbtiniai žmogaus išdrožti kokie. Tikslas piramidės tokias. Ten tai šis beveik gryna piramidė, ta mažoji tokia, už tą raudono kalną, va ten va. Trikampio formos. Ta irgi tokia maža. Pilna ten visas kalnagūbris. Čia va pasirodo kažkokie tai laukinių vakarų Badlandai yra. Hiking reveals meaning of the name Badlands. Tipo sunku labai vaikščioti, keliauti per tokį reliefą, štai čia Badlands vadinasi. Na, jam dar ten apžiūrėsim. Western Adventure. Čia ką čia rodo, kas čia gyvena, bizons. O, kas čia dar tokie. Čia tie švilpikai lietuviškai. Groundhog, man atrodo. Kalnų ožys, arklys laukinis, vilks. Čia visas kraštas to skardžio tai tuoj nukris. Visas suskilęs. Tik tai laiko klausimas, kada. Nebijai tenai meksikonai su vaikais. Prie pat krašto prie. Aš tai bijočiau biškį vaikų prileis per... Ten toliau dar vienas kolega vlogeris vaikšta. O, su telefonus pasiėmęs ten su laikikliu. Kažką tai šneka irgi. Pasako istoriją apie kanjoną. Gaila, aš tos istorijos nežinau. Niekaip iš čia susidarė. O, šūds. Bizoną turbūt. Ką čia turim? Baisu man prie tų kraštų eiti, va, matas suskilęs, netgi žemė va. Ne, čia tikrai nelipsiu aš.
Reikia čia su vaikais ateinti, tai aš nežinau. Gal liūdnai baigtis biški. Viskas, saulė nusileido, skirstomės visi namo. Turistai į mašinas, aš į savo traką. Eis irgi jau. Ruoštis eit miegoti. 10 valandų stovėsim breiką ir rytoj vėl primint trasą. Vlogeris dar nepabaigė čia savo filmavimą, dar kažką tai pasakoja. Bet irgi neanglų kalba, man atrodo, ar ne ispanų tik tai. Vlogin. Gerai, viskas, einam į traką. Pas mane to mikrofono maflerio nėra vadinama nuo vėjo apsaugos, tai nežinau kaip čia su to garsu klausys. Nebus tik tai vienas švilpimas, viskas. Nu jau jūs, hebra, pavėlavot. Beveik sutemė jau. Tiuleit, ką jau ten besifotkinsi. Ten dar vieni va. Čia šitų turistų srautas man visą naktį čia važiuos. Ką ten besifotkinsi, saulė nusileido, viskas beveik sutemė. Ten tų kalnų nebesimato. Per kamerą dar biškį šviesiau kažkaip tai, bet taip plikakim jau ganėtinai tamsoka, ten šešėlį vien matos. Family picture. 3, 2, 1, cheese. Čikšt. Yra picturesas. Čia tie, kaip suprantu, jau gultis ruošias nakviniai. Resterija įsitraukė miegmaišius, ten čiūžniai kažkokį tai. Nu, tilps čia dviese. Tas Bernsai toks skudutis, nu, tai biški. Moteriški biškai daugiau vietos reikės. Bet sutilps. Kas čia Honda Pilot. Normaliai. Simiegos. Ką, viskas, užteks man to čia turistus paint. Eisiu aš irgi jau į lovą. 9 valandos biškai užkasiu kažką tai lengvai ir mėgot liuliuką viskas. Iki rytojaus ir to kokį 7 rytą keltis. Jeigu ne anksčiau, nežinau, jeigu norėsiu labai mėgoti, tai mėgos ilgiau. Jeigu čia skirtumo nėra, niekur neskubu. Dabar, kai tik žiūrėjau žemėlapį, liko 1860 km iki vietos, iškrūmio Vašingtone. Tai per 2 dienas laisvai nuvažiuoja, labai gerai, laiko yra. Dar yra ir atsargoje kelios valandos, kažkur tai 4. Viskas normaliai gaunas. Rytoj mums čia iki Montanos nebe taip daug beliko. Rytoj Montana. Aidaho, kad nežinau, aš kiek tos Montanos nesu buvęs. Ar ten pravažiuosiu per dieną, ar nepravažiuosiu. O Aidaho ten biškai gabaliuks yra, mačiau, ir paskui viskas Vašingtonas jau. Tai va, rytoj pirmas iki pravažiuosim per Montaną. Kiek mačiau, kiek sakė, kad labai gražus steitas. Nu, gražus vaizdai, ta prasme, tai. Rytoj pasižiūrėsim. Jeigu bus gražu, gal bus ką parodyti, pafilmuoti. Biškai nusiklė, atrodo, nieko šiandien sunkaus nebuvo, bet vis tiek kažkaip tai. Čia, kaip ir sakau, tų turistų, man atrodo, nenustos visą naktį jie čia. Pirmės gal bus su kemperiais. Gerai, varau ir aš. Į lovą turistau. Labas rytas, mes jau Montanoj. Čia jau tokie biški didesni Montanos kanjonai. Kažkur tai prieš valandą laiko aš startavau. Biški toks apsimiegojęs, reikės Pilotas, mačiau, yra už 9 km. Reikės sustoti ten įsipilti kurą, nusipirsim kavos. Ir važiuosim toliau. Montana buvo kol kas kaip ten, kaip Dakota, kad buvo. Kur miegojo visokie kanjonai, plynaukštės. Predijos. Man atrodo, ten toliau pavažiavus turėtų didesnį kalnai prasidėti. Žiūrėsim. Man pačiam įdomu, nesu buvęs čia. Čia pravažiuojam savo kažkokią tai Mississippi. Ne, kas čia, Yellowstone River.
Yellowstone upė. Ganėtinai didelė. Oho. Bet negili. O, žvėjoji du seneliai susėdę. Labai status krantas, nesuprantu, purinas toks vanduo. Dumblas, kai ten gaudo. Neaišku. Čia pasirodo Flying J-us, ne pilotas. Kiek kuras, dizelis 389. Nu dar. Dar kaina pamanoma. Nesnai dabar pabrango tas kuras visas. Naftos kaina pakilo, tai ir tas kuras čia kyla. Jau nieko nepadarysi, pigiau jau nerasi, jaučiu. Po dešinę pusę apleista kažkokia tai kolonkė. Gerai, man čia. Kur Truck Centre yra? A, čia ir yra. Buvo šalia Truck Stop iškart kazino. Lucky Lils. Pokeris, Keno. Čia jau indėnų rezervacija, man atrodo, nes pas indėnus tie kazino labai populiarūs yra. Labai įtariu, kad čia indėnų kolonėlė irgi bus. Tabaks, deli, beer, wine. Ko gero čia, indėnai bus. Nu, nueisim į tą, pasižiūrėsim, kas ten toj kolonėlė gera irgi. Takstapas pustuštis. Vietos pilnas, tokius, kur nori. Dėl to gerai tie vakarų Amerika, kad su parkingu jokių problemų nėra. Pagaliau normalus dizelis Flying J-ui, ne tas geltonas myšalas. Baltas normalus. Jeigu toks dizelis, tai varysiu pilnus bakus tada. Gan didelis takstapas viduj, tik tai tiek, kad pusė lentynų ten, ką pardavinėti, alkoholis beveik. Alus, vynas. Šiaip visokie šūdai, suvenyrai. Pasėmiau kavos didelį, tokį podelį, Stonehouse kažkokius tai. Bet nėra labai karšta, tokia pusiau šilta. Ne kažkas, vienu žodžiu. Viskas, važiuojam toliau. Rašo, kad jei dar pastovėsiu porą minučių, tai bus breikas padarytas. Tai galim pastovėti, nieko baisaus. Jau sekmadienio popietę, bet mes dar tik tai pusėjom pravažinėti Montaną. Gal biškai daugiau negu pusę pravažiavau, bet ganėtinai didelė valstija. Šiandien jos net neišvažiuosiu, aš iki Idaho nedavažiuoju. Pasiskaičiau valandas jau. Ne kaip šiandien mėgosim dar Montanai. Ten po dešinę pusę tas kalnų masyvas vadinasi Crazy Mountains. Išprotėję kalnai. Aukščiausias kalnas 3 km 400 metrų kažkas tokio. Vadinasi Crazy Peak. Gražiai atrodo. Viršui liktai ten dar sniego irgi yra. Baltuoja kažkas tai. Va, krūvos arklių pakelėse ganos šitie laukiniai arkliai mustangai. Pilna jų čia toj Montanai. Tai gaila, kad bizonų nesimato. Ten buvo viena banda tai Šiaurės Dakotoj. Prie tų kanjonų daugiau nematau aš jų. Bet Montanai va laukinių arklių tai pilna pasitaiko. Laisvai aš esu bėgioju krūvom tokiom po 3, po 4. Kažko tai šiandien važiuoti labai. Vakar normaliai važiavo, šiandien kažko tai labai tingis. Atrodo, važiuoji, ilgai važiuoji, kokias pusę dienos, o nuvažiavai tik tai kokius 200 km. Ilgą dieną šiandien kažko tai.
Gal dėl to, kad sekmadienis, nežinau, dėl ko šitaip yra. Ar kad kelias toks nuobodus ganėtinai. Nu, ne nuobodus dabar jau tokie vaizdai bent jau gražus, bet šiaip tuščia savo važiuoja ant kruizo kontrolės ir viskas. Nereikia būti tokiam dėmesingam, kai kokiam įskaustę važiuoji. Tokio akšino nėra šiandien. Turi pastoviai žiūrėti, kur kas lenda, kur kas važiuoja, kad tu nesidrengtum, ar tai nesidrengtum. Čia tokio nėra. Nepastebėjau ženklą, bet lyg tai buvo tas čia eina peirėje parašyta. Taip, užsidėti grandinės, tai čia žiema. Žiema čia nėra smagu. Ganėtinai dažnai čia sninga, man atrodo, nuo to ramio vandenino čia debesų va tokių užpučia žiemą ir viskas. Drebė sniego. Žiemą čia tikrai nėra taip easy peasy važiuoti. Greičio apribojimas 25 mylios, tai čia kažkur tai kiek? 120, ne? Kažkas tokio. Trak 70 parašyta, lengvosios 75. Aš dabar kaip tik važiuoju 75. Pirmadienio rytas, bet aš dar vis Montanai ropoju po kalnus. Čia, man atrodo, paskutinis perėjimas jau ir netoli bus Aidaho. Nusistačiau Google, yra tas Walmartas Aidahe. Trakams galima sustoti, žiūrėjau, tai biškeisim apsišopinti. Galkos čia ant 50, kai garvežys, man pilna lengvųjų galia. Nieko negaliu padaryti, nes kelio darbai yra, viena jos uždaryta, tai neučiuojus. Tuoj turėtume užtilti jau į pačią viršūnę. Kažkokie tai zigzagai parodyti, jau čia bus nusileidimas, man atrodo. Lookout pasas. Koks čia aukštis, ne, galvoju, kad aukštė rašo, bet Track information 250 feet. Na, jau dabar. Welcome to Idaho, o jau čia Idaho. Net nežinojau, kad šitaip greitai bus visai. Galvoju, kada biškį Montanos pavažiuosim. Nu ką, Idaho ir baigėsi kelio darbas. Didžiulis ženklas, welcome to Idaho. Iš karto kažkoks tai tiltas. Kas šitoks? Čia geras skardis apačioj. Nenorėčiau dar dėti. Dabar čia žiema. Pats smagumas. Ten prieš tą pakelimą buvo aikštelė didžiulė. Ten tipo čia eina perė, grandinės užsidėti. Irgi ženklai stovi, jeigu ten lempas užsidegusias flešina, tai būtinai turi grandinės dėtis vartis. Įsijungiam variklio stabdį ir leisimės pamažu. Matau, ten priekį zigzagų labai daug, tai įsibėgėti negalima. Gerai, kad nesunku, čia 20 000 LB apie 10 tonų. Nieko baisaus.
variklą stabdį ant antros padėties įjungiau ir normaliai rieda. Na, Idaho pasitinka gražiom vietom, bet kelias tik tai labai toks bjaurokas. Daug labai remontų ir toks šokinėjantis duobės visokios. Nėra čia daug važiuoti per tą Idaho, kokį gal 200 km, gal kokie 3, nedaugiau, man atrodo. Paskui bus Vašingtonas, į Spokėną išvažiuosime. Laikas irgi 1 valandą atgal peršoko, tai gerai. Dabar tik tai 9 valandas dabar tik tai. Montanai 10 buvo. Biškiai susitaupo. Jeigu vakarus važiuoja gerai, kai laikas atgal krenta, daugiau turi laiko davažiuoti kur nors. O atvirkščiai į rytus, kai važiuoji, tai atvirkščiai jau prasideda po 1 valandą. Man iki Walmarto čia 6 km beliko, tai greitai stosim. Eisim apsišopinti. Važiavom į Walmartą, dabar tik tai žiūriu, kur čia prisiparkuoti. Čia ir viškės stovi. Čia irgi ir viškės, gal aš iš to trako, ten trakas už šonę stovi. Anoj pusėje prisiparkuosiu. Tai bus gerai. Eisim apsišopinti. O čia va. Na va, varškė su mėlynėm visai skaniai atrodo. Atskirai buvo varškė, atskirai mėlynės, vieną susimečiau. Visai neblogai. Reikės daugiau nusipirkti. Gerai, biškį. Užvesiam, dabar atsigeriam Pelegrino su granatais ir dar kažkom tai. Ir varysim. Čia žiūriu, Hebros privažiavo. XPO priekabas keičias. Čia dar vieną šalį sustojo su ryžų traku. Kas ten su keturačiais irgi privažiavę. Čiūčių po tos miškus važinėjai po kalnus, tai su jais trasos yra. Ir iš čia labai prastas tose kalnuose, o bandau nusistatyti navigaciją iki Last Truck Stopo. Man reikia užsukti tenai ir va, something went wrong. Nenori skaičiuoti. Per tracker pathą pabandysim, laudina ar nelaudina, irgi nieko nelaudina. Lygiai valandą man čia užtruko. Į Walmartą nueiti, pavalgyti. Viskas, važiuojam. Valandos breikas pasidarė. Google'as neatsigaun. Neaišku, kur važiuosiu iš ten, kur atvažiavęs. Galvoju, kad ten į kairę galima pasukti. Išvažiuoti kažkaip taip. Nerizikuosiu. Miestelis vadinasi Smelterville. Smelter tai angliškai tas yra pečių slėjykla, kur ten metalą lyda. O Ville prancūziškai miestelis, kaimas. Pusiau angliškas, pusiau prancūziškas pavadinimas. Gražus čia tie miesteliai Idaho. Tokie mažučiai visi čia garantuotai, tie, kai buvo aukso karštligė. Gold Feveris čia. Tie setleriai vadinami. Emigrantai. Ar aukso ieškotojai, kaip jas pavadinti. Atvažiavę į kur ir pasiliko šitie miesteliai. Nes čia upelių daug yra tokių. Tos upelius, tai čia turbūt aukso ieškodavo. Aš tai bent jau įtariu. Nes buvo ten, resterija buvo tokia lenta parašyta ten tipo. Kažkaip tai Gold Mining Historical Area, kažkas panašaus. Būtų galima paturistauti, bet aš tiek laiko neturiu. Šiandien nebūtinai reikia davažiuoti iki to, iki iškrovimo. Aleksas, mano draugelis, ten jam beliko 3 valandas tik tai. Tai dar šiandien pabandysiu išsikrauti, jeigu jam pavyks. Jeigu ne, tai paliksim abudu iki rytojaus. Gerai, aš jau užsišnekėjau, kur man čia dabar važiuoti čia dabar, ne? Į kairę. Gavėjus ten, stop ženklus. Keliai tai tokie, galėtų neypatingai geros kokybės. Galėtų būti ir geresnė. Havėjų ten tvarko mačiau, bet čia tai taip nusuki nuo Havėjo, tai prastoki. Na čia kalnas nemažas, aš su 10 tonų jau
Andrūstų 70 greitis. Vieni posūkiai. Tuoj tą praimą dasivysim, reikės tik man kažkaip taip apsilenkti, jeigu lengvųjų nėra. Dvi tik tai juostos, šiaip į tokį kalną galėtų jau 3 padaryti. Lenkia nieko nėra, gerai. Šaldytuvas sunkiai krautas, kokia mėsa. Temp į Sietlą. Ką, čia rašo 6% greidas 2000 feet, nusileidimas bus tai. Pačiu laiku man čia papuolė tarpas, kai lengvųjų nėra. Jeigu apsilenkiau. Tiek elevationas 3000 feet. Tai nėra tiek daug, man atrodo 3000 feet apie kilometras. Tiek atsimenu, kažkas tai iš 3 reikia dalinti. Nesibaigiantis Aidaho zigzagai. Po kairę pusę va turim didžiulį ežerą. Vadinas Coeur d'Alene. Irgi prancūziškų pavadinimų. Tai taip išeinant tas Aidaho buvo kažkada prancūzų kolonija, nes labai jau daug prancūziškų pavadinimų čia visur. Čia miestas prie to ežero irgi yra. Taip pat vadinas Coeur d'Alene. Čia toks, kaip suprantu, vienas iš didesnių. Senokai krovinį netikrinau, po visokius kalnus važinėjau. Pasižiūrėsim, kas čia dedas dabar. Man atrodo, aš vis nebuvau rodęs iš greito krovinio. Čia ok. Gal biški laisvokas. Šiaip tai tokio diržo jau negalima dėti, nes aš čia kažką tai buvau pirmą vežęs, seniau dar atmetavo ir pasuplyšo man. Neuždėjau kampo. Viskas. Gerai, čia bus, nieko nepatems. Čia kažkokia tai hidraulinis kažkoks tai aparatas. Čia tepalas pilasi. Presas, nepresas, nežinau, kad šitoks yra. Pagrindiniai tai va šitie didieji 2 medžio pakavimo staklius vadinasi. Kažkoks tikinamas. Viskas gerai, nebiškiai neatsileido mano grandinės. Irgi ok. Ant pampų gerai užsitempiau. Viskas good. Nu, šitą gal biškiai laisvoką. Dabar tikrai gerai. Per daug be proto irgi nereikia tempti. Šitas biškiai laisvokas. Gerai. Čia irgi ok. Svarbu tas lengvas jisai, bet toksai bjaurus biški. Jis taip visai juda. Bet 2 diržai laiko, jeigu nenukris. Viskas ok. Jeigu iki šiol nenukritus, tai tikrai nenukris. Viskas good. Liko apie 5 valandos. Šiandien vakare būsiu tenai. Galim važiuoti toliau. Pagaliau paskutinė valstija. Vašingtonas. Kažkokias tai plinukštės važiuoju. Turėčiau 6 valandą būti iškrovime jau. Tik tai tiek gerai, kad šiandien yra galimybė, kad šiandien iškraus, nes žiūrėjau per Google, dirba ta gamykla 24 valandas. Ir mano draugas išsikrovė jau. Nors dieną ten buvo atvažiavęs 2 valandą. Sakė, per valandą laiką iškrovė jį. Bandysiu šiandien išsikrauti. O blogai tik tiek, kad yra, kad aš per Sietlą turėsiu pravažiuoti pačiu piko metu. Dabar pusė 3 yra, man iki Sietlo 2 valandos, pusė 3, pusė 4, pusė 5. Tai pats tas piko metas bus, ten žiaurus kamščiai būna. Tai va tas ne į naudą išeis. Iki pusė valandos arba netgi valandą galiu laisvai sugaišti. Žiūrėsim, kaip čia bus. Bet kokia atveju vis tiek bandysiu dar. Važiuosiu į tą vietą, į gamyklą ir bandysiu išsikrauti. Geriau šiandien, kad būčiau tuščias negu rytoj rytą. Čia tam Vašingtone karšta, 30 laipsniai, saulė kaitint. Per kažkokias tai dykumas čia važiuojam. Ten kalnai, čia dykuma, nieks neauk, ne medžių, nieko nėra. Balos.
Ten mačiau, tik tai porą vietų buvo labai daug šieno, jie čia pjauna. Ištusi angarai šieno prie grūsto, ten trakus krauna. Gali ir mums tek šieną krautis atgal, gali taip būti. Nes jeigu visai krovinių nieko nėra, čia problematiška biškį yra iš Vašingtono išvažiuoti, nes nėra krovinių iš tos valstijos. Greičiausias variantas, kai reiks važiuoti tuštiem į Kanadą, į Vancouverį. Ten Vancouveris netoli, valandą laiko kažkur tai. Čia Scenic View aikštelė yra, va ten su kemperiais sustoja, visi žiūri, fotografuojas. Bet man nelabai laiko aš turiu. Bandysiu šiandien išsikrauti. Nesukinėsiu jau iš tos Scenic View. Bus iš kabinos geras view. Ne ką prastesnis. Ta upė čia atsiveria kaip ant delno. Vašingtono kanjonas kažkoks. Mes per tą tiltą ir važiuosim ten apačioj. Čia gražiai atrodo. Vaizdas tikrai gražus. Na, kas čia per upė? Columbia River, Kolumbijos upė. Galima pasigėrėti vaizdais. Tai biški kelias nelabai lygus, nieko tokio. Ypač ant to tilto čia. Kažko tuščia upė visai nėra, nei su valtim nieks neplaukė, nei nežvėjoja. Nepasisekė biškai išsikrauti, taip jau buvau apsidžiaugęs. Atvažiavau į kompaniją, viskas čia dirba, jie iki 10 vakaro, bet nusivedė čia į tą doką, atidariau tentą, sako, oi, ne, sako, rytoj rytą. Labai brangus ekipmentas, tipo, paskambino kažkokiam viršininkui savo. Sako, ne, sako, to reiks 7 rytą. Man gerai, sako, ką darysi. Čia parodė, kur galima prisparkuoti iš karto. Išvažiavus iš teritorijos ant gatvės. Parkuokis ten, sako, 7 rytą privažiuok iš karto, iš naujo prie vartų. Sako, iškraus tai. Nu, ką darysi? Būtų geriau, aišku, buvo šiandien, kad būtų iškojo. Yra kaip yra. Važiuojam parkuotis. Esu buvęs aš su CGT daug sykių tokiuose firmose. Toks va plankus krautis. Pakraun tenai, čia atvažiuoju prie to tarping stationas vadinas, su kranu pats pasikeli tarpus, nes negalima lipti ant priekabos. Ir tarpuojas. Gerai, kad dabar to nereikia daryti. Atitraukiai žolaidą, užtraukiai. Viskas. Tik tiek minusas, pliusas būtų, kad su atviru flatbedu kartais daugiau krovinių būna. Bet vėlgi, žiūrint kokioje vietoje esi. Žiūrint kokioje valstijoje.
Biškai, bevažiuodams tą šakas užkliudžiau. Bet nieko tokio, čia smulkios šakos. Nieko baisaus. Nu, jeigu tą storės nebūčiau kabinės, gal biškai būtų įbrėžiau ten tą. Čia viskas gerai. Čia tokių didelių priekabų nelabai važiuoja, ten visi flatbedai, jie yra gerokai mažesni. Už tai tie medžiai nenutarkuoti. Gera vieta, čia atsistosiu. Rytoj 7 ryto, tik tai ten už kampą reikia pavažiuoti sargybinis, yra viskas. Ir vėl atgal į iškrovimą. Ant off duty išsikrausiu, net nejungsiu to on duty, kad man resetas eitų jau. 18 valandų beliko bendro. Tai. Jeigu rytoj nebus jokio krovinio, tai pasidarysiu resetą. Reiktų traką plautis jau. Visas muzinas. Nu, tų vabalų apie jas. Ir dar kaip langus plauni irgi. Valai langą, paskui su to šepečiu čia viskas nubėga. Pasilieka tokios žymės, negražiai atrodo. Čia jau nei lietus nenuplauks sniegas, reikia į plovyklą važiuoti. Ypač čia va. Visas juoda. Vabalais nutaškyta. Priekis irgi turbūt visas vabaluotas. Ja. Murzinas trakas, reikia plauti. Į prieką būtų nepašažinti nusiplauti. Viskas, eina miegoti. Ir antras raundas rytoj bandyti išsikrauti. Gal pasiseks.